Sveiki prisijungę prie konferencijos Joga ir psichinė sveikata. Šiandien mūsų tema yra jogos terapija bei nerimas. Tai pas mūsų svečiuose yra Eglė Parker ir jinai mums daugiau papasakos, kas būtent yra ta jogos terapija, nes jinai dabar kaip tik baigė jogos terapijos magistro studijas universitete Amerikoje. Tai bus labai įdomu sužinoti, nes dažnai išgalvoju, kad žmonės net nežino, kas tai yra ta jogos terapija, nes jinai skiriasi nuo jogos mokytojų kursų. Tai sveika Eglė ir labai džiugosi, kad prisijungi prie mūsų ir papasakosi mums daugiau būtent apie jogos terapiją bei nerimą. Labas Eglė, ačiū už galimybę pasidalinti savo žiniomis ir pasišnekėti su tavimi. Tai gal tada truputį papasakotum, kaip visgi visada labai įdomu sužinoti, kaip tas pats pašnekovas atsidūrė jogoje ir kaip tas gyvenimas tave atvedė studijuoti jogos terapiją. Tai joga atsirado mano gyvenime visiškai netyčia. Aš neplanavau ir mano gyvenimo tikslas tikrai nebuvo studijuoti ar užsiminėti jogą taip, kaip vyksta dabar. Tai kai aš buvau nėščia, kai aš laukiausi savo pirmos dukrelės, aš ieškojau kažkokio tai būrelio, ką aš galėčiau daryti su kitom nėštukėm. Na ir išgooglinau, atradau nėščiųjų jogą. Tai taip viskas ir prasidėjo. Tai buvo smagu, susitikdavom, mes ten pagulėdavom, pasivaliodavom, bet kur buvę, kur nebuvę, aš pradėjau pajusti visus tuos teigiamus jogos poveikius. Ir būtent ne tik gimdime, ne tik nėštumį, kai laukiausi, bet ir gimdime, aš pajutau didelius privalumus, net, sakyčiau, stebuklus, kaip man kvepavimas ir meditacija padėjo. Ir būtent po tų dviejų neštumų ir gimdimų, su kvepavimais ir meditacija, aš užsinorėjau sužinoti daugiau, kas ta joga ir kaip ta joga veikia. Ir kaip didžioji dalis mūsų, lengviausias kelias išmokti apie jogą, tai yra jogos mokytojų mokymas. Tai aš pirmą pradėjau 200 jogos mokytojų mokymus, 200 valandų. Ir aišku, ten buvo smagu, mes susitikdavom, susitikom daug draugų, turėdavom puikų laiką, bet nieko aš tame taip ir neišmokau ir pabaigusi nemokėjau nei mokyti ir mano tie klausimai buvo vis dar neatsakyti. Tai taip viskas ir baigėsi, bet porą metų aš toliau gyvenau ir vis man buvo įdomu ir kvietėjo sužinoti daugiau apie tą jogą ir aš vėl pabandžiau dar kartą 200 valandų. Ir vėl panašiai istorija, vėl mano klausimai liko neatsakyti, bet kur buvę, kur nebuvę, aš išgooglinau, kad visai netoli mano namų yra integralios medicinos universitetas, kuriame galima gauti jogos terapijos magistrą. Tai va, ten aš ir įstojau. Ir tai buvo labai turtinga ir įstabi 2 metų kelionė. Nes mes labai giliai studijavom ir filosofiją, istoriją, šventuosius raštus, patologiją, ligas, kinezoterapiją, psichologiją. Mes turėjom daug klinikinių valandų, kur mes dirbam su klientais, prižiūrimi dėstytojų. Ir va, dabar aš esu, kur esu, pradėjusi, pasiruošusi pradėti jogos terapeutės kelionę. Tai va. Šiaip labai įdomu, žinai, kaip pamatai, kad labai dažnai žmonės atveda jogą kažkas, va, kažką va, pamato, arba žmogui būna, kad blogai, va, gal psichinė sveikata ar fizinė sveikata. Ir tikriausiai, kai ateina žmogus pas tave, jogos terapeutė, tai... Tu gali padėti tokiems žmonėms ir aš taip įsivaizduoju, kad tie jogos terapeutai dirba nu vienas su vienu, ne taip kaip grupėse, pavyzdžiui, jogos pamokos vyksta. Tai gal papasakosi tada, kas ta jogos terapija, nes manau, kad vis tiek dar mažai žmonių žino ir kaip tas darbas vyksta, nes nu labai įdomu, žinai, nes mes dažnai neįsivaizduojam, kaip ten kas ir su kuo. Labai geras ir logiškas klausimas. Tai bet prieš pradedant šnekėti apie jogos terapiją, aš norėčiau trumpai pažvelgti į jogos istoriją ir ištakas. Nes jogos tikslas iš tiesų niekada nebuvo priversti mus jaustis gerai ir mėgautis gyvenimą. Jeigu mes žiūrim 1000 metų atgal.
Joga neturėjo būti skirta terapijom ar psichiniai sveikatai gerinti. Čia tokia jogos... su vakarietiška versija, žinai, senovinės išminties, mes taip ją, aš kaip visada sakau, ir ta joga, kurią mes dabar mokomės, jinai tikrai irgi nėra 100%, ką ten sakė prieš 1000 metų, bet mes taip perverčiam dabartiniai, žinai, visuomeniai, taip kaip gražiau skambėtų, taip kaip įviniojam gražiau į papiriuką. Ir pateikėm ir taip, kaip sakai, jo, nes dabar šiais laikais visi sako, kad ten pajusti pilnatvę, jausti ten savo ryšį su kūnu, protu ir siela ir ten, žinai, visokių tokių gražių dalykų, bet iš tikrųjų labai įdomiai, kad papasakosi va tą dalį, tai manau, kad daugelis net nežino iš tikrųjų. Va būtent, kad jogos tikrasis tikslas ir buvo, taigi nušvitimas, ar tas vienis mūsų sąmonės su universalia sąmonė. Nežinau, the self angliškai sako, tiesiog vienis su visata ir visa kuo, su tuo tikruoju dievu, ką mes bepavadinsim. Tai va, tai čia mes ir galim panagrinėti, iš kur tos jogos terapijos kojos išdygo. Tai va, ir yra neaišku, kada joga iš tikrųjų atsirado. Galbūt tuomet, kai susikūrė visata, ar mes čia galim filosofuoti, bet pirmasis rašytinis, jogos vadovas buvo parašytas Patandželi prieš apie 2000 ar 2500 metų. Tai va. Ir dabar aš labai labai greit pabėgsiu pro visą jogos istoriją, tai tik tai aš labai, nu, tai banaliai suskirščiau 3 dalis. Tai pirma dalis būtų maždaug 500 metų prieš Kristų, kuomet būdavo guru, kuris sėdi po medžiu, dar prieš visus rašytinius šaltinius, ir jis mokydavo savo studentus nuolatinės praktikos, meditacijos, ar kaip susivienyti su Dievu. Jau galbūt tokia pradžia ir ištakos buvo. Ir tuomet yra kitas etapas, labai ilgas, tai nuo tų 500 prieš Kristų, galbūt iki 18 amžiaus, kur jau atsirado rašytiniai šaltiniai, ne tik tai žodžiu, iš gurų į gurų, bet tai va. Ir pagrindinius mokymus mes galim rasti, taigi Upanišadą, jogos sutros, Hatha yoga pradapika, tie visi tekstai. Ir per šį laikotarpį taip pat atsirado labai daug skirtingų jogos rūšių. Yra sakoma virš 40. Ir kai kurios iki šiol išgyveno, kaip mes žinom, aštanga, hatha, kundalini yra labai populiarios ir šiandien. Ir vat po viso to, maždaug 18 amžius, mes galim vadinti, kad tai buvo užgimimas modernios jogos, kuomet joga pradėjo keliauti iš rytų į vakarus. Ir jau tuomet atsirado didysis pokytis tame, kad tai nebebuvo guru, kuris moko savo mokinius, bet atsirado visokie tai vadovėliai, kaip daryti jogą, ir va, ta tradicija taip ir pradėjo sklisti po pasaulį. Be mokytojo, bet rašytiniu būdu. Arba su mokytoju, kaip mes žinom. Ir tuo pačiu, kad jo, tai va, ir po šito pagaliau mes turim užgimimo jogos terapijos. Kai joga pradėjo sklisti į pasaulį, joga pradėjo būti naudinga ne tik tai paaugliam berniukam iš Indijos, bet visiems žmonėm. Kaip mes žinom, ir Marilyn Monroe buvo susidomėjus ir darė jogą, galim rasti nuotraukų, kaip į tenai stovi ant galvos. Tai vat, kai joga pradėjo judėti į vakarus, pradėjo užgimti tą jogos terapijos tradiciją. Nes norint toliau tarnauti žmonijos labui, jogai suprato, kad reikia pradėti rišti santykius galbūt moderniame pasaulyje, tradicinė joga, kurti santykius su medicina ir mokslu. Tai taip joga pradėjo keliauti, kaip matome, į mokyklas, universitetus, mokslas pradėjo tyrinėti visokius meditacijas, moksliniai tyrimai ir joga buvo pradėta taikyti individualiems žmonėms, kaip aš sakiau. Tai taip pat, kai mes turim atsiranda, žinoma, Einegar yoga, kur turim daug praps, visokių tai yra, kur mes pritaikom dabar jogą žmonėm, net ir šiai. Nu, toks tai labiau mindful prieinimas. Tai va. Ir šiandien jau Indijoje yra labai daug skirtingų mokyklų ir modelių jogos terapijos. Ir ne tik Indijoje. Yra ir Amerikoje, ir Australijoje labai populiari jogos terapija. Tai va, tai čia buvo trumpas įvadas į istoriją, bet dar kartą užtvirtina. Noriu pakartoti, kad mums reikia nepamiršti, kad jogos terapija yra labai nauja idėja. Nes žiūrint atgal į istoriją, mes matom, kad jogos tikslas buvo dvasinė evoliucija, o ne gyvenimo kokybės pagerinimas.
Bet gyvenimas keičiasi, mes keičiamės, mūsų požiūris į jogą keičiasi ir joga tampa terapija. Tai va, tai kas ta jogos terapija dabar? Dabar jau galiu aiškiau papasakoti, ką aš mokausi. Tai aš kalbu apie specialybę jogos terapiją. Tai yra terapijos rūšis, kuri yra akredituota tarptautinės jogos terapijos asociacijos. Tai yra specialybė. Ir mes turim tam tikras taisykles ir rėmus, kuriuose mes galim dirbti. Tai va, aš dažnai girdžiu sakant, kad visos jogos praktikos gali būti terapeutinės. Bet tuomet mes galim galvoti, jog visi jogos mokytojai yra terapeutai. Arba pokalbis su geru draugu irgi gali būti gydantis. Bet tai nereiškia, kad draugas patampa psichoterapeutu. Tai va. Jogos terapija yra akredituota specialybė su tam tikrai standartai. Ir jogos mokytojui tu gali tapti po 200 valandų. Jogos terapeutui tu turi studijuoti minimum 1000 valandų specializuotų mokymų. Arba netgi gauti magistro laipsnį, ką aš padariau. Tai va. Ir kaip tu sakei, kad terapija vyksta one on one. Vienas klientas, vienas terapeutas. Arba jogos terapija gali vykti mažose, labai specifinėse grupėse. Tarkim, artritas, 5 žmonės, kurie turi artritą, ar lėtinį skausmą, depresija, kvepavimo, širdies, kraujagyslių ligos, nerimas, menopauzė, nemiga, skydliaukė ir daug kitų dalykų. Tai jie yra labai specifiniai. Taip pat terapijos metu, ką mes naudojam? Mes naudojam asanas, tai yra pozas, kvepavimo metodus, meditacijas, taip pat gyvenimo būdo patarimus, bet mes remiamės jogos filosofiją. Pagrindiniai raštai, kuriuos aš mėgstu, tai yra jogos sutros ir upanišadas, bet jų yra daug daugiau. Tai va. Ir paskutinis dalykas, ką noriu pašnekėti apie jogos terapiją, yra tai, kad jogos terapija yra tik tai užgimstanti profesija ir turi savo augimo skausmų. Taip sakant, yra dvi ekstremalios jogos terapijos pusės. Pirmas kraštutinumas yra tai, kad jogos terapija labai nori būti priimta ir įvertinta sveikatos priežiūros sistemai. Ir tai sukuria labai tokį redukcionistinį jogos terapijos apibrėžimą. Ir taip kaip mes dirbam su joga. Mums reikia žaisti pagal medicinos taisyklės. Tai reiškia, kad yra kažkoks simptomas ir tam simptomui mums reikia duoti vieną kvepavimą ar vieną asaną ir viską. Mums negali būti jokių filosofijų ar kažko tai plačiau. Ir labai yra tai taip pat yra kalbama apie meditaciją ir filosofiją. Ar iš vis nekalbama. Ir tada yra... Yeah. Žinai, dar norėjau sakyti, kad nu, vis tiek joga labai daug yra to... Tos dvasinės praktikos, nuo to, žinai, mūsų energetinė takoša ir emocinė, ta prasme, labai čia yra sunku įrėminti jogos terapiją, kaip sakai, vat, per tą sveikatingumo ir, aišku, vat, įmanoma tikriausiai kažkiek, bet labai dar daug dalykų gali būti ir out of box, nu ten, žinai, kur... papildomai gali daryti, nes, nu, nes tiek įdomu, kaip, pavyzdžiui, jie, ką jie kalba apie sielą, ir nes jogai vis tiek šnekame apie tavo, žinai, darmą ir gyvenimo kelią, tikslą, ir jogos terapijoje tikriausiai tokio dalyko kaip ir nebelieka, nes, nu, tada, nes tik moksliškai, ne, žinai, nepasižiūrėsi per kažkokį ten padidimą stiklą ir nepaaiškinsi. Tai įdomu, ką, tai va šita dalis, kaip ir neegzistuoja, ar jinai egzistuoja, bet tiesiog apie daug nešnekama. Mm-hmm. Tai čia kaip ir yra va, tas antras kraštutinumas. Kaip aš sakiau, vienas yra tai, ką aš čia tik minėjau. Mm-hmm. Ir antras kraštutinumas yra, kad mes galim pradėti visiškai neigti ir nuvertinti šiuolaikinę mediciną ir diagnozes ir suteikti visą gyjimo galę tik tai klientui, teikdami, kad liga yra kažkokio balanso trūkumas, labiau žiūrint iš jogos filosofijų. Nu, tai va čia labai slidus reikalas išlaikyti tą balansą ir ką aš noriu svarbiausia pasakyti, čia dabar su daug šauktukų, kad mes tik tai pradedam supažindinti sveikatos sistemą su jogos terapija. Ir svarbiausia yra neįkristi į spastus, sakant, kad joga yra vaistas nuo visų ligų. Kaip žinai, mes galim padėti, mes galim dirbti kartu, bet
tai nėra panacėja. Taip pat kaip nei medicina, nei ten kažkokie vaistai, nei meditacija, nei joga, nei malda. Nu, 100% negali pažadėti tau išgyjimo. Tai va čia yra, man atrodo, mano svarbiausia žinutė, kad neįkristi į spastus, sakant, kad joga yra stebuklingas vaistas nuo visų ligų. Gali padėti, bet... Aš manau, kad kiekvienam dalykui gyvenime tikriausiai mes turime išlaikyti tą balansą ir kad tikrai ne fanatiškai kažkur ten, žinai, kad o, ten viskas man padės arba nepadės. Nes dažnai mes esam, nu, kaip žmonės, tai labai tokie, žinai, stovintis ant krašto, kad mums, nu, arba patinka, arba nepatinka, arba veikia, arba neveikia. Ir aš visada irgi sakau, tai nereiškia, kad ta pati joga gali padėti tau ar ten kažkam kitam, gal tau reikia kažkokių kitokių praktikų, nu mes esam skirtingi žmonės ir tai yra visiškai normalu, tai iš tikrųjų kaip ir tikriausiai mums reikia išmokti, kad palaikyti tą balansą ir tai mums gali padėti, žinai, vertinti dalykus kitaip. Tai čia galima filosofuoti ilgai ir laimingai, kas ir kaip. Bet kaip mano draugė pasakė, klausydamas manęs, kalbant apie jogos terapiją, ir, žinai, sako, tu tai vis dėlto, tai kas ta jogos terapija? Gali man tik tai papasakoti, kaip jogos terapijos sesija atrodytų, jeigu aš žiūrėčiau pro raktų skylutę. Taip, taip, Eugenija, aš galiu tai papasakoti. Tai dabar galim įsivaizduoti, kad tu esi mano klientas ir kaip tai visą tai vyksta. Tai pirmiausia, jogos terapijoje mes darom assessment, aš nežinau, įvertinimus mūsų klientų, mes darom fizinį, emocinį ir dvasinį įvertinimą, assessment. Nes jis labai skiriasi nuo kinezioterapijos, ar tarkim, psichologinių tų įvertinimų. Nežinau, ar įvertinimas teisinga sąvoka, bet. Tai va, tai kaip tai atrodytų? Pirmiausia, kelios dienos prieš susitikimą aš tau atsiųščiau užpildyti kelias formas, kur tu man papasakotum apie savo ligų istoriją, fizinę, psichinę sveikatą. Ir tai man padėtų pasiruošti, atlikti namų darbus ir geriau sutikti tave, kai mes susitiksim. Tuomet tu ateitum pas... Paklausiu vieną dalyką. Žinai, ypač kai tai yra dalis susijusi, nu ne, gal ne su fizinė sveikata, tarkim, su psichinė sveikata arba mūsų dvasinė, kai mes jaučiamės viduj, tai dažnai žmonės dar, nu, patys nesupranta, tai kaip jie tau, pavyzdžiui, gali parašyti ir atsakyti tą formą, jeigu jie, pavyzdžiui, patys nežino, kas jiems yra, nu, gal gali kažkokį bent jau truputį... Ta prasme, yra medicinės, tam tikros psichologinės skalės, kur tu turi vertinti tenai nuo 1 iki 10 tavo stresas, nerimas, miego kokybė, nu ir tam numeriukai sužymi. Tokia labai sausos, aiškios formos. Ir čia yra tik tai pradinis įvadas į mūsų susitikimą. Ir tos formos yra tam, kad mes galėtume sekti po to, kaip ten po kelių sesijų, kas keičiasi, nesikeičia ir panašiai. Bet tuo met, kai mes susitinkam, pirmas susitikimas yra apie 90 minučių. Mes aptariam tas formas, bet tada pasidaro, žinai, things are getting more interesting. Tai viskas pasidaro daug įdomiau. Tuomet mes pradedam kalbėti apie košas. Ir kas yra tos košas? Tai jogos filosofijoje, kai kuriuose filosofijose mes žiūrim į žmogų, tarsi jis turėtų 5 skirtingus kūnus ar sluoksnius. Tai yra fizinis sluoksnis, energetinis, mintis, dvasia ir taip toliau. Tai dabar kūnas po kūno, tai mes pradedam nuo fizinio kūno. Ir tuomet aš nekėčiau su tavim apie tavo sąnarius, raumenis, buvusias ar būsimas operacijas. Čia štą prašyčiau, kad tu padarytum kelias asanas ir pažiūrėtume, kurie raumenis yra silpnesni, kurie stipresni, balansas ir kažkas tokio. Tuomet mes einame į sekančią košą, į tavo kvėpavimą ir energijos kūną. Ir čia galime kalbėti apie nuovargį, stresą, miego kokybę. Taip pat atliekam kelis kvėpavimo testus. Trečias kūnas turbūt labiausiai tiktų būtent tavo visam šitam simpozimui apie psichinę sveikatą, tai yra minčių kūnas. Ir čia daugiausiai diskusijų vyksta apie nerimą, depresiją, stresą, socialinį gyvenimą, santykius. Tuomet mes irgi diskutuojam apie intelektą, tą aukštesnį kūną, kažkas aukščiau negu tik tai tavo mintis, tai yra intelektas. Ir kaip tu suvoki save, kokią istoriją tu esi sukūręs apie save, kur tu matai, kad tu esi ir keliauji.
Ir tuomet yra paskutinis aukščiausias kūnas. Tai yra kažkas daugiau. Tarkim, kuo tu tiki ar kuo tu netiki. Kokie tavo santykiai yra su dvasingumu ar kažko aukščiau. Ir vat po tokių diskusijų tu ir aš net matom aiškesnį paveikslą. Ir tuomet aš ir tu mes kartu sukuriam gydymo planą tau. Tai mes parenkam, priklausomai nuo tavo tikslų ir negalavimų, parenkam specifinius jogos terapijos įrankius ir sukuriam gydymo planą tau. Ir tuomet aš pravedu tą jogos terapijos sesiją asmeniškai su tais išrinktais įrankiais. Tai gali būti specialios asanos, kvepavimas, meditacija, mudros, kažkokia tai malda ar jogos filosofija. Ir po viso to, tu išeini namo su tokiu lauknešėliu, tą specialiai sukurtų praktikų ir namų darbais, ir iki kito karto. Tai va, tokia būtų pirmoji jogos terapijos sesija. O kiek maždaug žmogui reikėtų ateiti tų terapijos sesijų, nes, žinai, visada visi nori žinoti, o tai po kiek laiko man čia jau pasidarys geriau? Tai tikriausiai po vieno karto vis tiek tu ten dar nepajusi to rezultato, tai maždaug kada tas žmogus jau galėtų pradėti jausti tą pokytį. Tai tikslas yra įgalinti žmogų naudoti tuos įrankius kasdien savo gyvenime pritaikyti. Tikslas nėra ten pas mane eiti 3 kartus per savaitę, kad mes kartu kvepuotume. Aš tau duodu įrankį, namų darbą ir tu jį bandai pritaikyti savo gyvenime. Tai tradiciškai yra sakoma, kad jogos terapijos sesijos vyksta kartą per mėnesį galbūt. 2 kartus per mėnesį. Ir tai priklauso irgi nuo tavo, kodėl tai ne jogos terapija. Ar tai ne dėl nerimo, dėl depresijos, ar galbūt tu eini per vėžio gydymą, ar tu sveiksti po vėžio. Tai yra labai skirtingi dalykai ir priėjimai prie to. Tai ir viskas priklauso ne kiek kartų tu ateisi į jogos terapiją, bet kaip nuoširdžiai tu darysi namų darbas. Čia taip dažnai, iš tikrųjų, visada, šiaip nuo visų praktikų, ne, priklauso, kad kaip tu darysi namų darbus, ar tu pritaikysi tai savo kasdienybėj ir iš tikrųjų, ar nu, tu darysi todėl, kad tau reikia, nu, kad tu nori iš vidaus, ar todėl, kad tau reikia. Dažnai irgi čia toks tai gaunas, ai, nu, man čia taip reikia daryti. Ir žmogus daro, jisai tiesiog kaip koks robotas, kad daryti, nes ir tada dar sunkiau tas rezultatas pasimato, nes tu toksai, nu, man čia taip sakė, reikia daryti. Ir dažnai mes nepabandom pajusti, kad bet aš noriu, aš pabandysiu, kad čia aš geriau jaučiuosi. Nes ir panašiai ir būna, žinai, su daktarai žmogus nueina ir, oi, man daktaras sakė, man reikia taip daryti. Ir tada jau žmogus ten daro taip, tiesiog, kad jam taip sakė ir jisai net negalvoja iš tikrųjų. Tai aš tai dar galvoju, kad jogos terapija yra mums toksai duotas įrankis, kad mes pradėtumėm galvoti iš tikrųjų, ir kad darytumėm dėl savęs, o ne todėl, kad vat, aš nuėjau ir, žinai, vat, Eglė man sakė, vat, taip ir ne kitaip daryti. Tai iš tikrųjų, kad pajustum pats, kokią tą tau naudą atnešu, kodėl aš čia darau. Ir nudžiaugtumė įsi tuo bedarydamas, nes jeigu tu tiesiog darai taip, kaip sakė, todėl, kad reikia, tai tu net nesidžiaugsi ir tai nebus, manau, kad net maloni praktika. O šiaip tai, jogos praktika, visas tas, nu, fainos tas praktikas. Ne, labai geras pastebėjimas, nes iš tiesų būtent jogos terapija yra ne tai, kad aš esu tame terapeutė ir tu esi klientas. Tai yra santykis ir mes kartu aiškinamės, kur tu nori aukti, ką tu nori daryti. Ir mes netgi kartu galim pabandyti kelias skirtingas praktikas ir tu išsirinksi, kas tau labiausiai padeda ir ką tu nori neštis namo, kaip namų darbus. No, skamba tai labai įdomi, iš tikrųjų, jo. Nes aš tai galvoju, kad vis tiek dar terapeutas, dar žinai, yra susidaręs tokią nuomonę, kad žmogus, nu, aš nueisiu pas ten psichoterapeutą, ar ten psichologą, ar ten kinezoterapeutą, tau pasakys, ir tu turi taip ir ne kitaip daryti, tai iš tikrųjų, vat, kaip pasakė, kad tu pasirenki pas, tai man atrodo, nu, įgalina žmogų, nes tada tu supranti, kad lyg ir tavo čia sprendimas, nes dažnai mes tokie, žinai, kad vat jau terapeutas, tai jisai žino ten geriausiai ir ne, dažnai būna, kad tu nain ir sako, žinai, gal vat tu taip, ar o kaip tu labiau norėtum ir tai labai gerai, kad papasakai, tada žmonės gal labiau norės eiti pas jogos terapeutą, nes tai yra jų pasirinkimas, ką jie nori daryti.
Tai labai įdomu. Mano mėgstamiausias įrankis ir yra, ir mano nuomonė pats svarbiausias jogos terapijoje yra svadhyaya ar self-study, savistaba. Jeigu tu išmoksti save stebėti, jausti savo kūną, stebėti savo mintis, tu tuomet pat galėsi pradėti iš to jogos terapijos maišiuko ištraukti įrankius, kuriuos tau ir kada tau reikia. Mhm. Tai va. Ir čia jau mes galim pradėti tada kalbėti apie nerimą. Ir kas tas nerimas? O, jo, nerkim į tą, košą, kuri yra atsakinga už būtent mūsų tą psichinę sveikatą. Iš tikrųjų, ir labai įdomu, kad iš vis, kas tas nerimas yra, nes mes, man atrodo, čia toksai vienas iš dabar yra number one, žinai, kur labai daug žmonių patiria tą nerimą ir kaip iš tikrųjų ta jogos terapija gali mums padėti su to nerimu, tai labai, labai įdomu išgirsti. Mhm. Tai aš turiu va čia labai tokią netobulą citatą apie nerimą Marko Tveno, kuris jis sakė, aš esu labai senas žmogus ir patyriau daug nelaimę. Didžioji dalis jų niekada neįvyko. Šitas geras, kurio aš irgi atskaičiau, tai galvoju, wow, kaip teisingai pasakyta ir taip jau seniai pasakyta ir mes vis dar gyvename, ta prasme, su nelaimėm, kurios niekada ir neįvyko. Tai iš tikrųjų, tiesiog aš tai galvoju, žmogui net išgirsti tą citatą, jau didžiulė dovana, jeigu jisai pasiruošęs, aišku, dar suvokti tą citatą, nes aš galvoju, kartais mes net nesuprantam. Žinai, tiek jis pasineriam į tas savo nelaimės, kurios dar neįvyko, tai kad tada gaunasi, kad tu ten net nesupranti, apie ką čia dalykas yra iš jūsų. Bet man, vat, kaip aš dar sakiau, kad tai yra netobula citata. Nes aš visur niekur nematau juodo ar balto, visur yra tie pilki atspalviai, kaip ir čia. Kodėl netobula ta citata? Tai aš skaičiau, man atrodo, Brené Brown ar kažkur apie nerimą ir jie sakė, kad nerimastingi žmonės ne visuomet jaudinasi dėl neišgalvotų dalykų. Jie kaip tik kartais yra labiau realistai negu kiti, kurie neigia tikrovę. Tai man čia irgi toksai buvo, o, kitoks, žinai, išvertimas to nerimo. Taip, kad visur yra tos dvi pusės. Bet, kaip žinia, kiekvieną dieną mes girdime baisius dalykus. Tai, žinai, karas, korona, nelaimingi atsitikimai, užpuoliai, AIDS, amputacijos, pagrobimai, išpuolimai, Alzheimeris ir dar milijonas kitų dalykų. Tai sunku būti nenerimastingiams. Bet, kaip žinia, kai kurias nelaimės sukelia kiti žmonės, kai kurių nelaimių kaltininkai esame mes patys, bet didžioji dalis nelaimių vyksta tik tai dėl to, kad viskas keičiasi pasaulyje. Mes senstame, vaikai auga, ekonomika keičiasi, klimatas keičiasi, uraganai, tornadai, medžiai sensta, krenta, metalas rūdyja, viskas gimsta ir miršta. Ir kaip mums sekasi draugauti su tuo? O tai nelabai sekasi. Ir vat, čia aš norėčiau pakalbėti su tavim ir padiskutuoti, kas iš tikrųjų yra tas nerimas. Ir pažiūrėti į nerimą iš kelių skirtingų perspektyvų, kaip skirtingi mokslininkai ir filosofijos kalba apie tą nerimą. Tai va, pirmiausia yra daktaras Siegel, jisai yra mindfulness žinovas. Ir jisai sako, kad nerimas susideda iš trijų dalių, tai yra nerimas kūne, nerimas mintyse ir mūsų poilgas. Mhm. Tai pirma, kaip mes jaučiame nerimą kūne? Nežinau, gal tu turi kažkokių idėjų, kaip tu jauti nerimą kūne? Nerimą kūne, nu tai dažniausiai, kaip čia jį pavadinti, ta nerima, nu jis toksai tarsi ėdantis, ta, žinai, ten toksai kažkoksai kirminukas lyg ir kaip tą obolį, ten, žinai, biški, ten po to dar biški pagriaužia ir dažniausiai tai aš jaučiu nerimą mano saulės rezginyje arba ten, žinai, vat, kažkur pilve. Bet ir, pavyzdžiui, jeigu to nerimo daug yra, tai, nu, man asmeniškai kažkaip labai yra susijęs su mano skrandžiu ir aš negaliu valgyti. Kaip kiti valgo daug, tai aš nevalgau iš viso. Ir labai įdomi, kad, nu, vat, mano ta erdvė yra būtent
nerimui gyventi, o čia. Kitam žmogui gali būti gal kažkur kitur, žinai. Ir aš, pavyzdžiui, aš jau esu identifikavusi, žinai, tą vietą ir aš dažniausiai, kai aš jau pradedu jausti tą nerimą, tai kad jeigu kažkas vyksta mano piliu ir kad aš jeigu vat, jaučiu, kad aš nevalgau, aš galvoju, kažkaip čia, kas čia vyksta ir aš jau pradedu suprasti, kad tai yra nerimas. Nu, bet aš dabar, žinai, jau po tiek daug praktikų, aš jau suprantu tą nerimą geriau truputį ir aš su juo leidžiu savo pabūti, pasėdėti, o pažiūrėti, kodėl jis čia atkeliavo. Ir kartais būna tas nerimas, bent jau aš pastebėjau, ne tik blogas, jisai nu, ir visai geras toks ateinantis būna, žinai, toks, kaip aš sakau, įspirintis išikna ir kažką daryti irgi. Ir šiaip dar būna nerimas, ne tik tada, ne tada, kai viskas blogai gyvenime, bet tik kai viskas gerai, irgi būna, jisai atkeliauja. Tai iš tikrųjų labai įdomus toks, žinai, mano asmeninis pastebėjimas, nes mes visą laiką įsivaizduojam, kad tik tai nerimas, ten stresas ir ten, nežinau, visos tos tokios emocijos, kur mes laikom blogom, atsiranda tik tada, kai kažkas blogai mums atsitinka. Bet labai įdomu, kad gali būti jos tada, kai kažkas labai gero vyksta, žinai, ir pavyzdžiui, kažkada man teko pajusti, kaip aš pavadinau, nes pirmą kartą supratau, kad tai vyksta emocinės pagirios. Man vieną dieną buvo tokia pilna emocijų ir aš taip gerai jaučiausi, bet po to aš negalėjau net užmigti. Ir tas toksai pats panašus jausmas buvo kaip nerimo. Tai aš supratau, kad iš tikrųjų, kai labai visko daug ir pozityvaus vyksta, tai tas nerimas irgi gali atkeliauti, tik tai jisai, mes negalvojam, kad yra nerimas, bet šiaip tai labai panašiai viskas kūne vyko, tai aš supratau, kad nu, nėra tik blogai, kaip tu vat sakei, nu, yra, žinai, visai būna, ne tik balta, ne tik juoda, bet būna ir pilka, ir melsva, ir rožiniai būna, visai būna. Mm. Tai va. Toks mano labai patys. Tu čia pasakėjai, apie ką aš kalbėsiu ateinančius 15 minučių. Nu va, bet labai įdomu. Galim baigti. Tai aš, mano tikriausiai ta asmeninė tokia patirtis, bet taip labai įdomu, vat, kad tu papasakosi, nes nu, vis tiek tu išgali labiau gal iš tos, žinai, teorinės pusės papasakoti, vat, kaip būna, nes nu, aš nelabai ir tos teorinės gal dalies apie nerimą labai daug ir žinau, nes aš jį bandžiau su juo susidraugauti per praktikas. Ir taip labai įdomu, iš tikrųjų vis tiek pasidalink, papasakok apie tą nerimą daugiau, nes ne visi dar gali suprasti, žinai, ką aš dabar pasakoju, nes man atrodo, kai mes nepatiriam, mes dažnai net nesuprantam, ką tai reiškia. Ir ta vis tiek ta tokia mokslininė, nes aš dabar vis tiek žiūriu kaip į mokslininkę, kuri studijavo labai rimtus dalykus ir gali papasakoti apie nerimą, tai vat, nu, duok mums tų žinių, kas tas nerimas ir kaip ten kas vyksta. Nu, tai panagrinėkim tą nerimą. Tai pirma, kaip ir sakiau, kad nerimas gali būti trijuose dalyse, kūne, mintyse ir poelgiuose. Tai tu labai daug įdomių dalykų paminėjai, kas vyksta tavo kūne. Ir kiekvienas jaučia skirtingai tą nerimą. Tai. Ir tu jautis kažkur pilve, tai gali būti virškinimas ir ne tik tai pilvo nugaros skausmai. Tai pat gali būti pagreitėjęs širdies plakimas, negilus kvėpavimas, svaigimas galvoje, šlapi delnai ar prakaitavimas pažastyse, nuovargis, drebulys, raumenų spazmai. Gali būti toks akmuo gerklėje, krūtinės, surakintas žandikaulės ir dar daugybė tų tokių nemalonių pojūčių. Bet taip pat nerimas kūne gali būti pasireikšti ir labai mažais tokiais dalykėliais. Kaip, tarkim, toks krenkštimas, kad ne. Ar, nu, pas mane tušinuko spaudimas. Ar mano lietuvių mokytoja visada žinodavo, kad aš nepadariau namų darbų, nes aš po stalu tapoje labai tripsėdavau pastovi ir maskatuodavau. Tai man čia tokie visokie dalykai, kas gali vykti kūne. Bet dabar kas vyksta mintyse? Tai nerimas yra jaudinimasis dėl ateities. Tai mūsų nerimastingos mintys įsivaizduoja nelaimės, kažkokius neigiamus dalykus ir tuomet mes pradedam galvoti ir kurti scenarijus, kaip jų išvengti.
Nu, ten, tarkim, aš turiu galvos skausmą ir aš jau įsivaizduoju, aš turiu vėžį, o Dieve, tai dabar aš numirsiu, paliksiu vaikus, o mano vaikai vėliau turės anūkų, tai kaip aš to anūkų nepamatysiu, o Dieve, tai ar aš tu neišjungiau, ar aš išjungiau ten lygintuvą ir dar toliau, ir iš proto išėna mintis. Kaip yra sakoma, kad mūsų mintis yra kaip girta beždžionėlė, kuriai įkando juodegą skorpionas. Nu, ten taip ir duodas. Ir tuomet, kas gali, kaip tai įtakoja mūsų elgesį. Tai čia man įdomu, kad mes, jeigu turim nerimą, mes labai dažnai vengiam nemalonių situacijų. Nemalonių skambučių, pokalbių, mokesčių, mes atidėliojam, atšaukiam. Ir tai netitolina nieko, tai tik dar labiau užkuria tą mūsų nerimą. Tai va, daktaras Siegel mato nerimą kaip pat tie trys komponentai. Tai antras būdas matyti nerimą gali būti iš neuromokslo pusės. Ir neuromokslas aiškina nerimą truputėlį kitaip. Tai nerimas gali būti dviejų rūšių – logiškas arba nelogiškas. Vienas gyvuoja, dabar aš neįsivečiu smegenų dalių, bet vienas gyvuoja kortekse, logiškojoje dalyje smegenyse, ir kitas amygdaloje. Visiškai nelogiškoje dalyje. Tai ta logiškoji dalis yra mūsų mintis, mes galvojam, kuriam tos scenarius, pergalvojam ir tenai kraustavės iš proto, kas vyks ateityje. Mhm. Ir tokį nerimą gali padėti gydyti kalbėjimo terapijos, psichoterapijos, psichologijos, bet mes turime kitą nerimą, kuris yra amygdalo, jisai yra nelogiškas, jisai užgimsta iš tų žvėriškų instinktų, bet gerąją prasme. Tai kaip meilė, aistra, baimė, nepykanta, tie tokie jausmai, kurie užgimsta mūsų kūne dar prieš logikai netgi įsijungia. Tai vat tokią nerimą kūno terapijos gydo galbūt netgi geriau negu psichoterapijos ar psichokalbos terapijos. Nes tu kalbėk nekalbėjęs, amygdala tavęs nesiklausys. Dažniausiai. Taip pat nerimą mes galim žiūrėti kaip ir į etapus, kaip pasirinkti jogos terapijos įrankį. Tarkim, tai gali būti tavo nerimo pradžia, kaip tu sakyt, jau tik, kad tas nerimas tipena pas tave kažkur čia, įskrendi tą saulės rezginį ir tu iš karto grebi tą nerimą už ausų ir atlieki kažkokius tai pratimus, tarkim, kvepavimą. Mhm. Bet nerimas taip pat gali būti labai įsisiubavęs ir bėgantis tenai jau link panikos atakų. Ir jeigu tas nerimas yra tokioj stadijoje, tada tu kvėpuok nekvėpavęs ramiai, tau jau nebepadės, tuomet reikia skirtingų įrankių. Tai vat man labai patiko ta kelionė susipažinti su nerimu iš skirtingų pusių ir kaip mes tada galim atrinkti įrankius, gydyti ir susidraugauti to nerimu. Ir kaip žinia, nerimas gali būti netgi rimta ir tikra liga, kaip generalizuotas nerimo sutrikimas, kuris yra nustatomas jau gydytojų ir yra, gali būti rimtai gydomas ar psichoterapeutų, ar netgi kartais gali reikėti medikamentinio gydymo. Ir čia jogos terapija taip pat gali padėti, bet mes dirbam iš vien su daktarais ar šalia daktarų. Mes nebandom, žinai, pasakyti, kaip aš kalbėjau apie tuos ekstrim dvi pusės. Mes dirbam kartu su medicina. Mes nebandom tavęs pašalinti iš medicinos. Tai va. Ir dar vienas įdomus dalykas, aš skaičiau, kad nerimas gali būti apibūdinamas kaip vienas iš jaudulio dvinukų, nežinau kaip papasakoti, kad mes yra jaudulys. Ir jaudulys gali būti teigiamas ir neigiamas. Tai priklauso, kaip mes galvojam apie tą ateitį. Neigiamas jaudulys apie ateitį yra nerimas. O teigiamas jaudulys apie ateitį yra excitement. Nežinau, kaip išversti. Tiesiog teigiamos emocijos apie ateitį. Ir įdomu tai, kad abudu šitie jausmai kūne jaučiasi vienodai. Trumpam periode. Vėliau tam jie pasikeičia. Bet pradžioje, ar tas excitement, teigiamas jaudulys, ar neigiamas jaudulys, nerimas, jie abudu kūne jaučiasi, žinai. Ir tik po to priklauso, kaip mes tai interpretuosim. Tai čia, žinai, kaip tu ir minėjai, kad jaudulys gali būti ir teigiamas. Va, čia toks fun fact. Ir paskutinis galbūt kampas, iš kurio galim pažiūrėti į nerimą, tarkim, jogos sesutė ir įveda, kaip kalba apie nerimą.
Tai ajurvedai sako, kad nerimas yra vatos došos perteklius. Ir kas yra ta vata doša? Tai yra tarsi tas sausas, laisvas, besiblakstantis, vėjas dausas servisatoje. Ir mums reikia pagauti tą nerimą, nuleisti žemyn, sušildyti, įžeminti. Tai vat irgi, kaip mes galime žiūrėti, kokius jogos įrankius parengti ir žinai, parnešti tą nerimą namo ir nuraminti. Mhm. Tai labai sudėtinga nerimą apibrėžti per ten 15 minučių. Bet kaip aš minėjau, žinai, nerimas gali būti apibūdintas žiūrint iš daugelio skirtingų prizmių. Ne, aš galvoju, kad nėra ten tokio vieno apibrėžimo tiksliai, kaip ten pasakyti, nerimą, nes kiekvienas tikriausiai patiria, nu, savaip ir kažkokie gal pasikartojantis yra ten simptomai, bet šiaip tai tiek mes viską per savo tą praleidžiam, žinai, prizmę ir gali būti, kad gal biški skiriasi, negu ten kažkas pasakė, tai po to, žinai, žmogus sakys, na, čia man visai ne nerimas, nes man ten sakė kažkaip kitaip, tai aš tik galvoju, kad mes visada turim suprasti, kad, nu, mes esam skirtingi vieni nuo kitų ir tikrai negali būti ten, žinai, 100% taip pat, kaip ten kažkam kitam. Mhm. Tai. Ir dabar turbūt paskutinė trečioji dalis mūsų pokalbio, smagiausia. Aš norėčiau pasidalinti tikrais jogos terapijos įrankiais, kuriuos aš naudoju dirbama su nerimu. Tai dabar, kadangi, žinom, gali būti skirtingų nerimo rūšių, skirtingų priejimų prie to nerimo, aš nesakau, kad būtent šitas įrankis tiks tau, bet mes galėsim pabandyti ir panalizuoti jos. Tai pirmą mes galim pradėti nuo mindfulness. Mhm. Mindfulness yra menas būti čia ir dabar. Ir aš turiu love-hate santykius tarp meilės ir nepykantos su mindfulness. Man atrodo, kad mindfulness yra apvokta jogos filosofija, bet be filosofijos ir be tradicijos. Žinai, tai yra supaprastintas, nugludintas ir pervadintas produktas vakarams. Bet šiandien ne apie tai. Bet žinai, aš turbūt dar grįžtame prie tą mindfulness. Aš tai net niekada negalvojau, kad yra atskiras dalykas. Aš tai galvojau tiesiog tai išvertę, žinai, vat, nu, tą dalį iš jogos. Ir kaip dažnai žmonės šneka kaip apie kažkokią atskirą dalyką. Ir aš galvoju, kodėl jie čia taip šneka. Nu, ir tik tai neseniai pradėjau suvokti, kad nu, jie galvoja, kad čia kažkoks, nu, vat, čia yra joga, čia yra mindfulness. Bet iš tikrųjų man asmeniškai tai yra joga, tiesiog jinai pavadinta mindfulness. Tai, žinai, irgi kiekvienam skirtingai, bet čia tas pats, ką galima būtų sakyti, kad sako, meditacija ir joga. Bet joga ir yra meditacija. Ir tenais, pažiūrėjau, kvepavimo pratimai ir joga. Tai, bet joga ir yra kvepavimas. Tai aš dar galvoju, kad svarbu suvokti žmogui, kas ta joga, o joga yra labai plati. Netgi, pavyzdžiui, pavadinimas šitos konferencijos joga ir psichinė sveikata. Tai kai aš bandžiau ieškoti pašnekovą, dažnai sakydavau jam, žinai, bet aš nedarau jogos, arba ten mes nepraktikuojam tos jogos. Ir aš taip sakau, bet joga, iš jūs, apskritai, tai yra gyvenimo būdas. Visos sąmoningumo praktikos jau yra joga, iš tikrųjų, nes jeigu tu būni čia ir dabar, tai tą mindfulness praktikuoji, tu iš tikrųjų praktikuoji jogą. Jeigu tu plauni indus būdamas čia, o ne rytojui, tai tu praktikuoji jogą ir tai nėra, kaip žmonės iš karto įsivaizduoja jogą, ta fizinė dalis, kad ten, žinai, darai tuos splits, nežinau, kaip čia, žodžiu, virvutės, ar kaip čia vadinasi, ir ten kažkokio stovi ant galvos, žinai, tai man atrodo dar labai dažnai aš bandau visiems pabrėžti, kad joga yra labai platus ir iš tikrųjų viskas telpa jogoje, netgi tavo ten, žinai, santykiai su šeima, su savim, irgi yra joga, tai kažkaip, man atrodo, nereiktų tikriausiai kažkokiu ten turėjimu per didelių įstatyti, nes, nu, tai yra filosofija, tai yra pratimai, tai yra kvepavimas, tai yra viskas. Bent jau man taip, žinai, aišku, aš nenoriu sakyti, kad žmonės turi taip galvoti, nes dažnai po to ir gaunasi, kad mes išmokstam kažką, arba, pavyzdžiui, tą mindfulness žmonės išmoksta, ir tada galvoja, kad yra tik taip, nes taip yra mindfulness parašyta, ar ten, žinai, tas žodis duotas, bet kažkaip, aš, pavyzdžiui, netgi manau, kad
visas pasaulio religijos man, pavyzdžiui, yra viena ir tas pats, žinai, ir tada kitam tu pasakai ir tada, oh, kaip tu taip gali sakyti, tai aš visai galvoju, kad šiaip jogos praktika mums padeda praplėsti mūsų mąstymą. Tai čia yra ta labai nuostabi dalis, kada tu supranti, kad, pavyzdžiui, nu, tu matai gal ten vienaip, o aš matau visai kitaip. Ir iš tikrųjų ir tu teisi, ir aš teisi, nes mes matome per savo prizmę, per savo perspektyvą. Ir žinai, yra toksai tas paveiksliukas, esu mačiusi, kaip čia net nežinau, kokią čia tą formą pavadinti, bet jisai toks kaip alesta čia kampis, bet apvalus ritinys gal. Koks čia tas žodis lietuviškas, man atrodo, jo ritinys. Ir labai priklauso, iš kur tu matysi. Jeigu iš vieno šono, pavyzdžiui, šešėlį matosi tik apskritimas, jeigu iš kitos pusės žiūrėsi, matosi, o jezu, čia su tema pas mane, matosi stačiakampis, iš kito šono dar kažkas kitas matosi. Tai čia labai iš tikrųjų priklauso, kur tu stovi ir ką tu matai. Ir aš galvoju, kad tikrai labai svarbu, kad mes, vat, pavyzdžiui, netgi šitoje konferencijoje pamatytumėm ir tą jogą, ir psichinę sveikatą iš visokių perspektyvų. Ir tada, nu, jau čia priklauso nuo žmogaus, ką jisai norės, tą jisai pasimsene, ką jisai norės, galės sakyti, čia nesąmonė buvo. Ir, bet man atrodo labai gerai, kai mes leidžiam savo plėsti, žinai, ir tada supranti, kad, nu, gal ir taip, o gal ir ne taip, o gal ir tas veikia, o gal ir tas neveikia. Tai štai labai įdomu, žinai, kad, nu, papasakote apie mindfulness, nes irgi, kiekvienas tikriausiai labai skirtingai masto, bet, nu, pavyzdžiui, man tai atrodo, kad taip, žinai, bet ir tau taip supratau, panašiai atrodo, bet kažkam kitam, žinai, atrodys dar kitaip. Ir todėl aš visada sakau, kad, nu, kažkaip tiesiog priimkim, kad mes kiekvienas mastom kitaip. Ir kad tai yra normalu, ir šiaip man labai patinka, kad jogos praktika, arba apskritai bet kokią sąmoningumo praktiką mums padeda praplėsti mūsų. Vakar šnekėjau, žinai, apie tantrą, ir tantra šiaip reiškia, iš kurios ir atėjo šiaip joga, iš tantros filosofijos, tai ir tantra reiškia expansion, praplėsti. Ir iš tikrųjų, kai pagalvoji, tai gyvenime, mums labai didelis darbas duotas, nors mes nelabai suprantam, bet to expand, prasiplėsti. Ir iš tikrųjų, kai pagalvoju, kaip prieš kokius 10 metų mes žiūrėjome dalykus, nu, tai vis tiek, nemanau, kad žmonės labai ten siaurėja, jie vis tiek po truputį plečiasi, visos mūsų patirtis leidžia mums po truputį išsiplėsti ir dar labiau išsiplėsti. Bet kartais aš galvoju, kad visas tas va, mindfulness, yoga, visa kita, tai iš tikrųjų mums leidžia kartais, aišku, gal nelabai ten tokiais dideliais žingsniais, bet truputį gal netgi greičiau prasiplėsti. Ir tas mums leidžia labiau save pažinti ir suprasti, žinai, tą savo psichinę sveikatą, tą savo došą. Košą, došą, košą, ir došą, ir košą iš tikrųjų, ir gal netgi suvokti tas priežastis, kodėl, nes man atrodo, labai yra svarbu suvokti, kodėl aš nerimauju. Nu, ta prasme, jeigu aš dabar padarysiu praktikas ir man pagerės, valio, žinai, ir man pagerėjo, gal kitą kartą man vėl bus nerimas ir aš vėl padarysiu ir vėl padės, gal kitą kartą darysiu ir jau nepadės, tai dar labai yra naudinga suvokti, iš kur tas nerimas atkeliauja ir kokia to yra priežastis. Nu, bet čia dar jau čia, žinai, gilesnė pokalbis iš tikrųjų, kaip, nes dažnai iš viso to nerimo ar ten depresijos ar kažko slepiasi labai daug kitų dalykų. Tai aš jau taip, nušuoliavau į šoną iš tikrųjų. Grįžkim prie tos mindfulness. Grįžkim prie tos mindfulness. Bet kaip tu čia šnekėjai, dabar yra, man atrodo, budistinis mokymas, kur sako, kad keli akli žmonės pačiupinėjo dramblį ir tada jie apibūdino, kas yra tas dramblys. Tai man atrodo, čia taip pat ir joga, žinai. Ar mes tenai dramblio uodegą, ar straublį, ar kojas, ar dar kažką čiupinėjom ir kas ta joga yra mums. Jo, iš tikrųjų, aš irgi dar skaičiau vieną knygą apie kvėpavimą ir ten buvo prašyti budizmas, jogos filosofija, taoizmas, nežinau, čia lietuviškai taoizmas ir dar kažkoks izmas, neprisimenu tiksliai, man atrodo, ten japonų kažkoks vienas. Ir visur
tai esmė ta pati, tik truputį ten skiriasi kažkokie dalykai. Tada tu suvoki, kad nesvarbu, kokį tu pavadinimą ten uždėsti, bet esmė tai yra pažinti save ir to, kaip ten, sakai, pačioje pradžioje, iš tikrųjų, išnei to nušvitimo. Nu, ten tik tai skirtingai žodžiais tas nušvitimas ir kiekvienas mes jį skirtingai supranta, bet visi jie iš tikrųjų, ir aš taip skaitau, galvoju, ha, tai kodėl žmonės taip labai nori, žinai, to pavadinimo kitokio, nes nenuvažiuok nors į Indiją tenais, vis tiek dauguma, sakys, gal budizmas, ten kitas dar sakys, tai jogas, ten nuvažiuok į Kiniją vienaip sakys, į Japoniją dar kitaip, ten kokią pietų Šiaurės Ameriką dar visai kitaip, tai paskui galvoju, nu, bet mes visi taigi apie tą patį, žinai, tas mūsų tikslas, tai iš tikrųjų tas pats, tai... Man, pavyzdžiui, asmeniškai tikriausiai dar ir padėjo suprasti jogą, kad nesvarbu tas pavadinimas, ar tai joga. Ir anksčiau dar aš įsižeisdavau, žinai, gal įsakydavau, ką tu čia praktikuoji, tai tu čia budistė, nu, sakau, taigi aš čia jogą darau, žinai, arba ten dar kažką. Ir aš dabar sakau, kad, žinai, nesvarbu ir kaip ten be pavadinsi, visaip tinka, visaip tinka. Tai padarykim tą mindfulness, pabūkim čia ir dabar. Pabūkim čia ir dabar, tai jo, ar sugrįžkim į tą mindfulness ir po to galim dar pašnekėti apie skirtingas religijas. Tai va, mindfulness praktikos, tai man atrodo daugelį šneka apie tą kiškutį, kuris išsigąsta lapės, kai mes šnekam apie jogą ar mūsų autonominę nervų sistemą. Tai va, tai pašnekam apie kiškutį, tai įsivaizduok, kiškis valgo kopustus kokius kiškio ir atbėga lapė, nu ir ką, kiškis sustingsta, jo akis stačios, ausis plačios, jis pasiruošęs ar kovoti su ta lapė, bet greičiausiai nuo jos pabėgti. Ir tada lapė apsisuka ir nueina. Ir ką kiškis daro? Kiškis toliau valgo ir gyvena ilgai ir laimingai. Bet jeigu kiškis būtų kaip mes, nu, tai jis pradėtų. Kur ta lapė išėjo? Dabar atsives draugų ir ten mane visai sumuš ir suvalgys. O gal ta lapė nuėjo pas mane į urvelį ir suvalgys mano žmoną ir mano vaikus? Ar tenai, oi, ar aš pririnkau pakankamai morkų savo pensijai ir tas kiškis tenai, nu, iš proto išsikrausytų, galvodamas. Tai čia šitoj vietoj mes turim kažkokį tai pranašumą, nes mes, kaip žmonės, sugebam planuoti ir stebėti savo ateitį. Tai mes esam labai pranašus čia, bet tuo pačiu mes esame daug pranašesni ir nerimautojai, nežinau, jo. Tai va. Ir dabar galim pažiūrėti, kokios tas mindfulness praktikos galėtume atlikti, kad nuramintume tą savo nerimastingas mintis. Tai vienas iš mano mėgstamiausių būdų naudoti mindfulness nerimu yra stebėjimas savo kūno. Tai tu tik tai sustoji, tu jauti nerimą ir tu nebandai nieko pakeisti, tik sėdi čia ir dabar ir jauti. Tai ir ką tu jauti? Tu jauti akmenį gerklėje, krūtinės, koks jis, kaip jis jaučiasi, kaip tavo kvėpavimas, jis paviršutinis, greitas, lėtas. Kaip tu sakai, gal tau pilvą sukar skauda, tavo dantį sukasti, viską ką jauti. Ir tu būni tam kūne, tu tikrai labai nuoširdį analizuok ir jausk visą tą savo nerimą. Ir anksčiau ar vėliau tie pojūčiai pradės keistis. Ir kodėl tai vyksta? Nes tu koncentruojasi dabar tik tai ant savo fizinių pojūčių, tu nebegalvoji apie tai, kas iššaukia tavo nerimą. Bet toksai linksmas triukas. Taip pat yra... Kitas būdas, kur daktaras Siegel rekomenduoja, jis tai truputį ekstremalus, man atrodo, vadinasi stepping into the fear, tai įlipk į savo nerimą, nežinau. Tai jisai siūlo, nu, aš nerekomenduoju jo atlikti vieniem namuose, bet jis rekomenduoja sužadinti kiek įmanoma daugiau nerimo savyje. Ir tu sėdi, sukeli visą nerimą savo kūne, mintyse ir tu pradedi nežmoniškai tenai virti savo nerimę. Ir kaip jisai sako, nieko tau nenutiks, nes niekas pas mane ant sofutės dar nenumirė 20 minučių sėdėdama savo nerimę. Nu ir tu sėdi tame nerime 10, 15, 20, gal 25 minutės, bet galbūt po 30 minučių tas nerimas nori, nenori, jis pasikeis. Tai geriausiu atveju jis praeis, galbūt nepraeis. Tai aš nerekomenduoju vieniems žaisti su tuo, bet taip jisai, kaip specialistas terapijų,
jisai kuria resilience, atsparumą nerimui. Tu gali sukelti tą ugnį ir tu gali ją numalšinti. Ir vienas iš metodų, ką jis naudoja, yra tas. Bet jeigu tu nenori būti ekstremalas ir truputį ramiau bendrauti su to savo nerimu, labai gera praktika yra mindful pasivaikščionimas. Kaip žinome, kad Ajurveda sako, kad nerimas yra tos vata doša ir vaikščiojimas tikrai mus, žinai, atneša žemyn, prie žemės, grounding, nežinau. Ir ką tu turi daryti, tik tai vaikščioti ir vėl labai nuoširdžiai jausti, kaip tavo pėdos juda, kur tie pirštukai, kojų pirštai dedasi, ant kokių lapų tu stoji, atsistoji, kaip lapai traška, kaip vėjas ant tavo žandukų pučia. Ir vat tiesiog sustoti ir būti čia ir dabar. Jeigu tu negali vaikščioti, gali daryti gamtos stebėjimą. Meditacija ar mindfulness. Tai tu pažiūri pro langą, pasirenki kokį medį, ir, bet reikia labai labai nuoširdžiai stebėti tą medelį. Nu, tai va, aš matau medį, pumpuriukai, šakos, kai kurios yra aplūžusios, kai kurios ne. Matau seni rudi lapai dar iš pernai metų, aš matau tekstūrą medžio žievės. Ir tiesiog sėdi ir labai nuoširdžiai analizuoji, ką tu matai čia ir dabar. Ir tuomet tu atsitrauki nuo savo nerimastingų minčių. Tai vat toks yra mindfulness, priėjimas prie nerimo. Ir nuo šiuolaikinės tos mindfulness, kaip mes šnekėjom, dabar aš norėčiau pasitraukti arčiau prie tradicijos ir pakalbėti apie kitą jogos terapijos įrankį maldą. Tai va, kalbant apie religiją, religinės terapijas, pasaulyje egzistuoja daug skirtingų terapijų. Krikščioniška terapija, žinau, budistiška psichoterapija ir taip toliau. Ir visas tos terapijos atlieka daug mokslinių tyrimų ir jie visi sutinka, nesvarbu, kokiem dievam tu meldiesi ar kokią kalbą tu meldiesi, kad malda gydo. Tai dabar kaip ta malda gydo? Mes puikiai žinom apie placebo veiksmingumą. Mes turbūt nepakankamai žinom apie stebuklus, kuriuos gali malda iššaukti ar pakviesti. Bet aš norėčiau pakalbėti apie maldos ir kvepavimo santykį. Tai va, buvo atliktas tyrimas Italijoje ir jie žiūrėjo, kaip skirtingi žmonės meldžiasi skirtingomis maldomis. Ir kaip jų kvepavimas veikia. Ir jie išsiaiškino, kad visos tos skirtingos maldos turi vieną panašumą, kad įkvėpimas ir iškvėpimas yra maždaug 5 sekundės. Įkvėpi, 5 iškvėpi. Ir tai subalansuoja mūsų nervų sistemą, nuramina ir ten daug sveikatos benefits gerų dalykų duoda. Tai mes dabar galim pabandyti kelias skirtingas maldas su tavim. Mhm. Ir pažiūrėsim, kaip tai veikia. Tai pirmą galim pradėti nuo jogos ar kundalini jogos, labiau tantriškos tradicijos, krijos, satanama. Tai mes sakysim satanama, naudosim pirštukus irgi, kad įdomiau būtų, tai atrodys taip, sakysim satanama. Įdomu, kad satanama turi daug reikšmių, bet viena iš reikšmių yra gimimas, gyvenimas, mirtis ir atgimimas. Tai irgi nerimas ateina, išeina ir vėl pareina. Na, gerai. Tas labai gerai. Ir kokiems vaikams labai tiktų, žinai, nusiraminimui. Toks labai geras pratimas. Tai pabandom kartu. Pabandom 3 kartus, gerai? Na, tai įkvėpėm. Satanama. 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 Na, tai čia toks pavyzdys, vienas iš įrankių, ką žiūrovai galės panaudoti. Bet gal jie, kaip čia, lėčiau arba greičiau daryti, nes būna dar žmonės labai, nu, ir aš pastebėjau, kad, pavyzdžiui, aš tai mėgstu lėčiau, pavyzdžiui, sata, ir man netgi tas garsas, žinai, duoda labai daug vibracijos, man labai padeda susikūti.
Pavyzdžiui, kiti būna, kad labai greitai, satamana, žinai, tai labai visi skirtingi, tai dar noriu pasakyti, jeigu kažkas bandys, tai irgi raskit savo tą greitį, raskit, kaip jums labiau tam patinka, nes iš tikrųjų, kai susikuri taip, kaip tau geriausia, tai ir yra geriausia tau. Ne taip, kaip ten vėlgi pasakė kažkas kitas, tai tikrai nebijokit pabandyti ir nebijokit savo balso. Šitas labai, žinai, geras yra, kiek aš praktikuoju. Ir šiaip asmeniškai pati iš pradžių būdavo, žinai, ten vos, vos kažkas išeina ir šiaip grupėse ten netgi om darant. Ten... Tai va, galim padaryti ir om irgi. Aha. Mano sekantis buvo. Tai gerai, pabandom irgi 3 kartus. Uh-huh. Ir palyginsim. Tai įkvėpėm. O. Ir paskutinį kartą įkvepiam. Geriau. Tai apie ką aš kalbėjau čia, kame paslaptis, kvepavime, kad kai mes meldžiamės garsiai, nori, nenori, tavo kvepavimas susibalansuoja, tu turi tam tikrą laiką įkvėpti ir tu nori, nenori, turi ilgą laiką iškvėpti, tarkim, iki kol tu pasakai satanama. Ir tai aktyvuoja mūsų parasimpatetinę nervų sistemą, relaksaciją. Nori, nenori, taip pat, kaip ir sakėjai, garsas ar aum vibracija taip pat raminančiai veikia. Nekalbant apie visas religinės ir kitas reikšmes, kaip tai gali padėti. Žinai, dar norėjau pasakyti apie malas, krikščionis naudoja rožančių. Tai iš tikrųjų irgi labai gerai, žinai, nes tu tiesiog gali kartoti ir tai gali būti malda, kurią mes žinom, gali būti vėlgi kažkokia sanskrito, gal ten... vat om, ar ten vat satamana, kažkas, ką mes norim pasakyti, žinai, prisiminiau, čia visai neseniai kažkas man pakomentavo, kad nu, iš krikščionių pakomentavo apie maldą, kad jo, gal Jėzų ten velnio apsėstie ir taip toliau. Tai labai jokinga pasirodė, žinai, paskaičius tą komentarą, nes tai malda gali būti visokia, ir, pavyzdžiui, meditacija gali būti malda, ir tai nesvarbu, ką aš kartoju iš tikrųjų, ar aš kartoju ten om, ar aš kartoju kitas sanskrito mantras, ar aš kartoju lietuviškas maldas, ar angliškas, ar ten dar kažkokios kitokios kalbos, tai iš tikrųjų, pirmiausia, tai yra mūsų ryšys su tuo, ką mes kartojam ir kaip tai mums padeda jaustis. Tai vėlgi, tai nebūtinai turi būti susijęs su religija ar nesusijęs su religija, tik tiesiog, ir aš manau, kad reikia, žinai, pabrėžti, kad joga šiaip nėra susijęs visiškai su religija, nes dažnai žmonės galvoja, kad tai yra susijęs su budizmu. Ir jeigu tu jau jogas, tai tu esi budistas, bet iš tikrųjų ten nėra įveltos jokios iškai religijos ir kad visų religijų žmonės gali praktikuoti jogą. Tai vat, kai, žinai, aš sulaukiu kartais tokių komentarų ir tikrai būna ten, Jėzau, ten velnės, jūs apsėdo, jūs čia dabar pasakot ir bandot perversti kažką, tai iš tikrųjų, kad niekas nebando nieko perversti ir kad... Ta pati, ką čia darėm, aš nežinau, galima ten tikriausiai kažkokią lietuvišką maldą, kažkokią... Sutartinės. Va, ir jo, vat, lietuviškos sutartinės kartoti ir man kažkaip pirma atėjo galvo, rūta. Rūta, kažkaip ten yra rūta, kažkaip neprisimenu dabar tokią vieną ir galima, nu, tiesiog, ne, nes manau, kad ne tiek daug yra svarbu, iš tikrųjų, ką tu ten kartosi, bet su kokia intencija tu tai darysi.
Ir jeigu, nežinau, ten bet koks žodis gali būti, bet jeigu tai yra su intencija, kad aš noriu nusiraminti, kad aš noriu, žinai, susijungti su savo kūnu arba dar kažkokią kitą intenciją mes išsikėlėm, tai iš tikrųjų yra tikrai labai daug pakeičia dalykų ir tas, žinai, vat, pavyzdžiui, šiuo atveju, kad tu lėti ir kūnas, žinai, siunčia signalus ir, pavyzdžiui, hipnoterapijoje, į kurią aš susitėvau, tai iš tikrųjų yra vadinamos anchoring, nežinau, kaip čia lietuviškai, įsižeminimas panašiai, gal kažkaip irgi. Tai dažnai, jeigu mes, pavyzdžiui, taip kartojam, ir netgi va, ten su skirtingais pirštais, arba netgi su vienu, ir, pavyzdžiui, mes kartojam, aha, aš esu rami, aš esu rami, aš esu rami. Ir taip, pavyzdžiui, kiekvieną dieną pakartojus, ten po kokio mėnesio, pusmečio, kitą kartą tau sulietus jau iš tos pirštų galiukus, tavo smegenys keliauja signalas, kad tu esi rami. Tai iš tikrųjų labai įdomi, kad nu, labai daug visokių praktikų iš tikrųjų mums gali padėti atrasti tai, kas mums yra geriausia, žinai, ir tikrai yra nuostabu, kad mes vat, galime apie tai šnekėti ir tas žmogus, kuris klausys, jis sakys, o, žinai, aš noriu pabandyti ir gal aš pakartosiu sanskrito, žinai, mantrą, o gal aš ten vat, sutartinę kokią. Čia man labai įdomu ir tas sutartinės, nes lietuviškos sutartinės labai panašios į sanskrito mantras. Tai mes iš tikrųjų turim labai gilų ryšį Lietuva su štai jogos tradicija ir būtent labai daug tenais, ką kartoja tas mantras, ypač, nes aš kaip pirmą kartą išgirdau, nu, aš kažkoks pažįstamas jausmas, žinai, ir tas paskaičiau, kad lietuvių kalba ir sanskrita kalba yra iš tos pačios šeimos. Tai irgi labai įdomus dalykas. Bet noriu vis tiek dar taip, žinai, pasakyti, kad išgirstu tikriausiai ir pakartoti, kad raskit savo būdą, žinai, vat, pabandykit, vat, gal pabandyt, jums nelabai neprilipo, gali tą patį kažkaip iš kitos pusės pabandyti ir tada rasti, kas jums gali padėti, nes tikrai mes viduj patys labiausiai ir žinom, kas gali mums padėti. Tai man atrodo, kad kai mes atgaunam, kaip čia ar atkuriam tą ryšį vėl su savim, tai daug lengviau iš tikrųjų suprasti, ko mums reikia. Ir tada mes nežiūrim taip, žinai, nes labai dažnai aš matau žmonės, ypač kurių psichinė sveikata yra nusilpusi, jie labai žiūri ir dažnai gal ir randa to, žinai, visokius ten terapeutus ar ten, nežinau, šiaip kažkokius mentorius, kurie kaip ir pasinaudoja žmonėm, nes jie yra tie labai vulnerable people. Čia jos pavadinti. Lengvai pažeidžiami. Jo, tai ir supranti, ir tada, nes mes labai norim už kažko užsikabinti, kad mums padėtų, bet ir tai yra ta vieta, kad kartai žmonės ir gal ir nutega, arba nu, jiems nepasiseka, ir tada jie labai nusivilia. Tai tiesiog tikrai reikėtų pabandyti atkurti tą ryšį su savim. Tai va, o tai labai gali padėti iš tikrųjų tas ryšio atkūrimas per fizinę praktiką, per kūną. Tai dar gal turi kažką pabaigai pasidalinti vieną top, kaip čia, number one, ar the top. Nu, turiu dar porą praktikų, kurias galim pabandyti labai greitai. Gerai, jo, tai čia pirmą, kai su maldom kalbėjom, tai taip pat turėjau užsirašysi, kad Ave Marija, rožančius kalbėjimas, irgi yra labai labai sveikas dalykas. Žiūrėk, aš čia kažkaip tavo mintis skaitau vis, tai prašoku ir pasakau. Jo, tu vis užbėgi man už akių. Ir dabar sakai, mums reikia eiti į kūną. Tai va, tai galim eiti į kūną su kvėpavimu. Ir jeigu tu nueitum į PubMed paieškoti įvestum jogą ir nerimas, jie visada tau siūlytų kapalabatį, tą greitą tokį, labai greitą aktyvuojantį kvepavimo pratimą. Ir iš tikrųjų jisai gali ir labai padėti pagauti tą pasiutusią beždžionytę, arba gali tau sukelti nerimą priepuolį. Tai nežinosi, žinai. Tai dėl to reikia labai žinoti, jausti save. Bet mes galim pabandyti kitokį aktyvuojantį kvepavimo pratimą. Breath of joy, laimės kvėpavimas, kuris yra taip pat aktyvuojantis, padės tau sugauti tą beždžionytę, bet taip pat atpalaiduos tavo raumenis ir visą tą įtampą kūne. Tai dabar pabandom gal porą kartų, gerai? Atsistosiu, aš tu gali pasėdėti, jeigu nori. Tai įkvėpiam rankas.
Gerai, įkvėpiam rankos į priekį, įkvėpiam rankos į šonus, įkvėpiam rankos į viršų ir tada didelis iškvėpimas. Ha! Ir tada greitai darom. Įkvėp, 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 ha! Įkvėp, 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 ha! Įkvėp, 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 ha! Ir taip daryti daug, kokius 10-20 kartų ir iškvėpti tą visą įtampą kūne. Ir tuomet, kai tu iškvėpi tą įtampą ir visą nerimą galbūt, tu gali sulėtėti, sustoti ir pradėti naudoti kažkokias lėtesnės kvėpavimo praktikas. Kaip bitutės kvėpavimas bramary, kur tu tik tai sakai, arba tu gali skaičiuoti, jeigu tavo mintis yra labai neramios. Įkvėpi 4, iškvėpi 8, arba 3 ir 6, arba tas dėžės kvėpavimas, įkvėpi 4, nekvėpuoji 4, iškvėpi 4 ir vėl nekvėpuoji 4. Tai va. Bet dar yra kitas variantas asanos eiti į kūną irgi. Tai nerimui aš rekomenduočiau lėtas, labai mindful saulės pasveikinimus, tarkim. Bet labai lėtai, labai mindful daryti su kvėpavimu kartu. Arba taip pat gali būti mano kita labai mėgstama praktika. Yra iš davo praktikų, 4 parts davo breath, tai kvėpuojanti, judanti meditacija. Jeigu mes dar turim laiko, aš galiu parodyti, ar nebeturiu. Na tai dar paskutinį parodik jo ir... Gerai. Jeigu norit, galit susisiekti ir aš parodysiu. Ir tada mes galim pabaigti su mudra. Mudra yra rankų žestai. Ir šita mudra yra skirta būtent vata došai ar nerimo nuraminimui. Mes esam įpratę, žino, kad mudros tai yra kažkokie tenai labai susiraitę baisiai pirštai. Bet mudros gali būti ir labai paprastas. Tarkim, kaip rankos įdėtos maldai. Ir šita mudra, kurią aš noriu pasidalinti, irgi yra labai paprasta. Jinai vadinasi abei mudra. Tai bei reiškia baimę, abei baimės nebuvimas ar drąsa. Mm. Tai mes iškeliam vieną ranką, taip? Ja, šone. Ir pirštukai gal labiau kartu. Tai yra žinoma kitose tradicijose, kad šventieji taip laiko, galbūt induizme, budizme, bet kai kuriuose tradicijose ir paprasti žmonės naudoja tam šitą mudrą. Tai šita ranka reiškia, kad mes sustabdom visą nerimą, visą baimą, toks tai stop ženklas. Ir kita rankytė tada eina po pilvu. Mm-hmm. Ir šita ranka mums padeda įsižeminti, įžeminti tą vatą došą. Ir taip pat atkreipiam dėmesį į tą giluminį kvepavimą, diafragmą judą. Taip pat nuramina ir tą tavo saulės rezginį, kuriame tu nerima. Ir šitą mudrą aš irgi naudočiau su meditacija turbūt. Ar kažkokia tai malda, kuri tau tinka. Mm-hmm. Tai va. Tai čia viena, keli iš daugelio metodų ir įrankių, kuriuos galėtume naudoti nerimui. Tai man atrodo, išvada būtų svarbiausia stebėti save. Mm-hmm. Jo, labai ačiū, iš tikrųjų daug pasidalinai, manau, kad kiekvienam kažkas bus, ką galės pasimti ir pabandyti, arba viską pabandyti ir kas labiausiai tinka ir įsidėti tą savo dėžutę ir kai nerimas ateina, tai galima panaudoti. Ir nu, labai manau, kad svarbu yra to, žinai, praktinės dalis, kad žmonės gali pabandyti ir vat, viskas labai paprasta, žinai. Ir su kiekvienu pašnekovu, kai šnekam, tai iš tikrųjų visada tas pats išlenda ir galvoja dar, ir, kad viskas yra paprastume, nėra nieko kažko labai sudėtingo, nes vat, dabar, ką mes pašnekėjom ir ką tu pasidalinai, tai labai paprasta. Gali žmogus daryti bet kur, bet kada ir tikrai nereikia ten 2-3 valandų, žinai, kai ten įsivaizduoja dažnai, kad ten, nu, aš laiko neturiu, aš čia nelankstus, čia, žinai, pas mane per daug, čia per daug galvoju, visko vyksta ir taip toliau. Nu, tie tokie patys populiariausi pasiteisinimai, kodėl žmogus nieko nedaro. Ir vat, dabar gauni tų pavyzdžių ir tu supranti, kad tai yra labai paprasta, kad tai nėra labai ilga ir tiesiog tau reikia pasimti ir daryti. Tai va, linkiu visiems iš tikrųjų pabandyti ir mes lauksim iš tikrųjų, kad pasidalintumėt, kuris jums labiausiai tinka, patinka
ir parašykit tiek ir Egliai, tiek ir man, ir iš tikrųjų bus labai įdomu sužinoti, arba gal kažkas dar pasidalins kažkokį kitokį įrankį, kuris padeda labai tai, nes mūsų ir tikslas čia yra išmokti vieniems iš kitų, iš skirtingų profesionalų, pasimti kažką savo ir to pačiu, jeigu galite pasidalinti, tai dar nuostabiau yra. Tai ačiū, Eglė, tau už pasidalinimą. Manau, tikrai, tikrai labai buvo vertinga, naudinga ir aš išmokau naujų dalykų. Tai manau, kad ir žmonės, kurie klausysis, gal niekada negirdėjo apie tą jogos terapiją, tai tikrai ras tos informacijos ir be to jie visada gali tau parašyti, manau, ir paklausti. Ačiū.